ką galvoju, buvo labai prastos rungtynės iš mūsų pusės, ypač iš užsivedimo pusės. Manau, kad nesupratom galbūt šitų rungtynių svarbos, kas tikrai labai esu nustebęs dėl to ir nesupratau, kodėl komanda buvo be emocijų, be užsivedimo ir nežinau, gal dar kai kurie žaidėjai neatsigavę po lygų, tai jiem pasižais buvo gana gerai, bet šiaip tai galvoju, buvo labai labai blogos rungtynės ir gerai, kad tęsiam kovą toliau dėl taurės. Tik tai tas. Užsiminėt apie tą nenorą, ne kovą. Gali būt, kad Biručio tas toks pasirodymas dalinai ir dėl to įvyko? Ne, nu, kaip sakant, aš galvoju, krepšinėje viskas susideda. Negalvoju, kad tik tai dėl to, kad mes buvom neužsivedę. Jisai taip gerai sužaidė. Tikrai žaidžia gerą sezoną. Tobulėja. Malonu dėl jo, bet šitaip jam siaust, sakysim, tikrai negalima. Kokia situacija yra su Benu? Benu jaučia dar kojos skausmus, taip kad spręsim dėl dalyvavimo prieš pat taurę. Grįžtant dar prie Biručio, puikų sezono 7-1, kas geros rungtynės, jūsų akimis jis yra subrendęs, ta didesnė žingsnybė? Aš galvoju, kad jisai yra, tikrai gali žaisti aukštesniam lygiai ir nežinau, kur tas lygis, bet jisai jau įrodė, kad gali žaisti aukščiau ir sakau, malonu, kad yra mūsų žaidėjas, malonu, kad jisai tobulėja ir kad tik tai taip ir toliau. Negali sakyti, kad nenustebino. Aišku, kad nustebino. Iš kitos pusės labai arti sensacijos buvo mes, taip kad daug stebinti tokie dalykai neturėtų, nes čia yra taurė, jinai turi savo specifiką ir jeigu mes nepasiruošim ir nepakeisim mentaliteto šeštainį, mūsų nustebins tikrai. Taurės varžybos, žinot, kokios yra, koksai formatas, yra vienos varžybos ir juose laimėjai netolin. Pralaimė nelabai kas atsimins, kaip čia žaidėm. Dabar kol kas malonu taip girdėti ir pats jaučiu tokį, nu, vyrai suprato, tiek galiu pasakyti, kad suprato, kad tai yra vienos varžybos, kad kartais reikia rizikuoti, kad reikia daugiau drąsos. Džiugios, ne visiems pavyko gerai sužaist, bet bendrai galvoju, kad kovėsi neblogai. Džiaugiuosi už Laurino žaidimą. Žmogus agresyviai parodė, kad gerai dirba Šiauliuose, kad tobulėja. Ką čia pasakyti galima, kad žaidžiam su aukščiausio lygio komanda ir žinot, kiekviena klaida, kiekvienas neatsakingas toks judesys ar veiksmas yra nubaudžiamas, taip kad taip ir vyko. Jankūnas rodos ten taip neagresyviai žaidė, bet kur sudėtingas momentas, kiek pamenu, ten buvo 3 taškai likę, porą kart ėmės iniciatyvos į metą ir viskas taip turėtų būti. Tai sveikinu Žalgirį ir linkiu sėkmės. Tai treneri, fantastiškos Laurino rungtynės. Tikitės tokį išlaikyti ir kitą sezoną, jau kalbant, jeigu taip? Aš jau prieš kelis mėnesius sakiau. Jeigu Žalgiris mumis dar patikės ir duos kitais metais, jis tikrai žais dar geresnį krepšinį. Negaliu kažką tai pasakyti, aš dirbu sąžiningai, dirbu, kad būtų jam geriau, kad ir mūsų komandai būtų gerai. Tai ir džiaugiuosi, kad jis jau esu gyręs. Jis yra darbštus, imlus vaikinas, gal šiek tiek nedrasus. Labai džiaugčiausi ir galvoju, būtų didelė nauda tiek Žalgiriui, tiek Lietuvos krepšiniui. Man smagu dirbti su tais žmonėm, kurie nori išmokti krepšinio. Sakyt, kovėtės vyrių suprato, kad reikia gautis. Su kokiu mintim šiandien jūs išvažiuojat namo? Patenkintas, ko gero, turėtume? Nu, taurės varžybos. Jau patenkintas gali paklausęs iš aplinkui žmonių, bet viduj tu žinai, kaip pralaimėjai, tu nežaidė.
matė jį, koks čia gali būti treneriui patenkintas. Smagu už žmonės, kad jie patikėjo, kad dirbo, kai kurie, sakau, sužaidė drąsiau, geriau negu aš tikėjausi, kai kurie blogiau, bet nu, toks yra gyvenimas. O ko vis tik pritruko, kad ta sensacija būtų įvykusi? Mažiau suklysti. Daugiau pasitikėjimo buvo ten Nikas Zaislavas, jisai puikiai pataikė. Kodėl jam reikia bejoti vietoj to, ką mes ten driblingas paskui metą, tai jau sakom, tada prieš vaitą reikėjo nebemesti, o tada jau varytis prieš didelį, jeigu neišmėti metikas turi iššokti ir mesti. Tai va, tai vieną kartą suklydom šitas Kimas Raitas, irgi per daug ilgai arba per tolis norėjo ten laupostą padaryti kažką, sakau, taigi čia ateina padėti, nereikalingas toks žaidimas, reikia greičiau dalintis kamuoliu, drąsiai atakuoti, nu, va tokios klaidelės arba nesupratimas. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.